Sveiki, pakalbėkime šiandien apie evoliuciją ir pradėkime nuo greito eksperimento. Jeigu kas nors paprašytų jūsų įvardinti bent vieną prie evoliucijos tyrinėjimo prisidėjusį mokslininką, kokia pavardė jums pirmiausia šautų į galvą? Leiskite, atspėsiu. Ar pirmiausia pagalvojate apie... Ar pirmiausia pagalvojate apie Čarlzą Darviną? Nieko nuostabus, tai būtent jis kartu su kolega Alfredu Volesu pirmieji pasiūlė ir aprašė natūraliosios atrankos teoriją. O štai praėjus šimtmečiui prie evoliucijos mokslo nepaprastai reikšmingai prisidėjo ir amerikiečių biologė Lynn Margulis, su kuria netrukus ir susipažinsime. Evoliucija nulėmė, kad Žemėje turime tokią didžiulę gyvų organizmų įvairovę. Tačiau kaip ta įvairovė atsiranda? Na, yra keletas būdų. Pirmas – tai mutacijos. Tai reiškia, kad organizmo genetinėme kode gali nei iš šio, nei iš to imti ir įvykti atsitiktinius pokytis. Antra – tai migracija. Organizmas gali dėl kokių nors priežasčių palikti savo populiaciją ir kartu su visu savo genetiniu kodu atsidurti visiškai naujoje, taip į ją įneždamas naujų bruožų. Trečia – tai genų dreifas. Jis įvyksta, kai visiško atsitiktinumo dėka dalis individų palieka po savęs kiek daugiau palikuonių nei kiti. Dėl to sekančiose kartose dominuoja būtent jų genai. Kai dėl vieno iš šių procesų įvyksta genetinės struktūros pokyčiai, į darbą kimba natūralioji atranka. Organizmai su naudingesniais genetiniais pakitimais išlieka ir susilaukia palikuonių. Tokiu būdu genetiniai pokyčiai perduodami per kartas ir taip vyksta biologinė evoliucija. Viskas kaip ir aišku, tačiau mūsų šiandienos herojė Lynn Margulis taip netrodė. Ji buvo ne pagal metus protingas ir subrendęs vaikas ir todėl mokytis universitete pradėjo neįprastai anksti, sulaukusi vos 15 metų. Laisvųjų menų bakalauro diplomą netrukus papildė genetikos ir zoologijos mokslų magistro laipsnis, o tęsti doktorantūros studijas Berklio universitete entuziastingai moteriai nesutrukdė net ir du mažamečiai vaikai. Lynn Margulis mėgo iššūkius ir nebijojo kelti nepatogius klausimus. Štai jos neįtikino to meto mokslininkų įsitikinimas, kad evoliucijos teorija iš esmės baigta. Ypač didelę spragą įžvelgė mokslininkų aiškinimuose, kaip prokarijotai evoliucionavo į eukariotus. Kitaip tariant, kaip iš paprastuščių, net branduolio neturinčių vienalaščių organizmų išsivystė daug sudėtingesnė vidinę struktūrą turinčios ląstelės, kurios sudaro dabar mūsų supantį grybų, augalijos ir gyvūnijos pasaulį. Juk turėjo įvykti milžiniškas evoliucinis lūžis. Lynn Margulis nė už ką nenorėjo patikėti, kad už jį atsakingos buvo ląstelės genetinėme kode visiškai atsitiktinai ir palaipsniui vykstančios genetinės mutacijos. Tad jį ištraukė iš stalčiaus seniai visų pamirštą endosimbiotinę teoriją, kadaise pasiūlyta rusų biologo Konstantino Mereškovskio, ir prikėlė ją naujam gyvenimui. Mokslininkė ėmėsi įrodinėti, kad sudėtingos eukariotinės ląstelės – tai simbiotinių ryšių tarp paprastesnių, į bakterijas panašių ląstelių rezultatas. Kitaip tariant, kadaise didesnės prokariotinės ląstelės prarijo mažesnėsias, bet mažosios ląstelės nepasimetė ir toliau sėkmingai gyveno didesniųjų viduje. Tokia keista parazitinė draugystė abiems organizmams buvo į naudą. Didesnioji ląstelė teikė apsaugą, o mažesnioji – energija. Taip susiformavo savotiški hibridai – pirmosios eukariotinės ląstelės. Jų organelės, pavyzdžiui, energiją išskiriančios mitochondrijos ar fotosintezę vykdantys chloroplastai, tai kadaise savarankiškai gyvavę organizmai, pavyzdžiui, melsvabakterės. Lynn Margulis, šviežiai iškepta biologijos mokslų daktarė, savo teoriją aprašė mokslinėme straipsnėje. Tačiau net 15 mokslinių leidinių atsisakė įviešinti. Ir nors galų gale 1967-aisiais modernę ir nuoseklę endosimbiotinę teoriją prašantis darbas išvydo dienos šviesą, mokslininkų bendruomeniai pasitiko ne aplodismentais, o pirštų prie smilkinio sukiojami. Jaunos moters idėjos atrodė pernelyg radikalios, kvestionuojančias nusistovėjusias mokslo tiesas ir greunančios pamatus, ant kurių ištisus dešimtmečius daugybė biologų lipdė savo teorijas. Manote, Lynn Margulis nusiminė tokios reakcijos? Toli gražu ir toliau atkakliai gynė savo požiūrį ir taip palaipsniui, kur buvus, kur nebuvus, iš visų kampų po truputį pradėjo dygti įrodymai.
Paaiškėjo, kad genetinė informacija egzistuoja ne tik ląstelės branduolyje, bet ir organelėse. Be to, organelės pasirodė turinčios ir savitą, su bakterijomis labiau nei su ląstelės branduoliu susijusią genetinę seką. Netrukus mokslininkai įrodė, kad net ir organelių dauginimasis primena bakterijas. Mitochondrijos ir chloroplastai dalijasi per pus, o pati ląstelė jos sukurti galimybės net ir neturi. Taip po truputį įrodymai kaupėsi, kol praeito amžiaus 9-ame dešimtmetyje Lynn Margulis endosimbiotinė teorija buvo pagaliau visuotinai pripažinta kaip evoliucinė doktrina. Lynn Margulis iki pat savo gyvenimo pabaigos išliko kontroversiška asmenybė, tačiau jos nuopelnai mokslo pasauliui neginčijami. Užsispyrimas ir drąsa eiti prieš srovę padėjo jai užsitarnauti mokslo maištininkės vardą. Kad tik daugiau tokių maištininkų būtų, ar ne? Iki greito!